Projektą Žemaitijos regiono kaimo ir miesto bendruomenių kultūra remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas, uždaroji akcinė bendrovė Litnaglis ir uždaroji akcinė bendrovė Plungės Jonis. Nevarėnai miestelis įsikūręs Telšių rajono savivaldybėje. Pasakojama, kad kaimas pradėjo kurtis 16 amžiaus pabaigoje. 1600 metais kaime atsirado pirmoji bažnyčia. Vėliau kūrėsi mokykla, pašto agentūra, lentpjuvė bei kitos įstaigos, kol išaugo graži Nevarėnų gyvenvietė. Dabar miestelis puikiai tvarkomas, ypač centrinė jo aikštė. 2002 Nevarėnų miesteliui ypač reikšmingi metai, nes tais metais patvirtintas Nevarėnų herbas. Po metų 2003 įsikūrė Nevarėnų bendruomenė ratas. Neseniai bendruomenė atšventė ir savo 12 metų gimtadienį. Kaip kūrėsi bendruomenė ir kaip kilo mintis ją pavadinti ratu, pasakojo bendruomenės pirmininkas, Nevarėnų kultūros centro direktorius Albinas Šmukšta. Jeigu žemaitiška, sako, tekinis ir viskas, ir ratas, ir apvalus. Ir kadangi bendruomenė tos mes tokį kaip simbolį ir kaip viskas sustoja rateliu arba ar žaidėms ar koks sprendėms, sėdam prie apskritą stalą ir nutaram visas, išgildenam visas problemas. Tai gal iš to ir kėla tas mūsų bendruomenės pavadinėms ne kaimo Nevarėnų, bet Nevarėnų bendruomenė ratas. Ir noriu tikrai pasidžiaugti pristatyti, aš esu tai ketvirtas pirmininkas tos bendruomenės įkūrimo, bet prie man šalia čia trečioji pirmininkė, tai Laima Šakienė, antrasis pirmininkas Stanislovas Grigalauskas. Buvęs Nevarėnų bendruomenės pirmininkas Stanislovas Grigalauskas sakė, kad bendruomenėje iš pradžių buvo tik 14 narių, iš kurių vėliau išaugo net į 120 narių. Iš pradžių buvo 10-11 buvo narių, paskui plėtės, raginom ir įsiplėtėm iki dabar. 120. Iš pradžių sunkiai suprato žmonės, kad reikia dalyvauti šitoj veikloj. Reikėdavo prašyti, reikėdavo įrodyti, kodėl, kokį bus naudą visi klaus, kas iš to bus, ar čia bus geriau. Nes čia ir stojamasis mokestis, ir narių mokestis, ir čia kaip piniginis reikalas prasideda, tai yra sunku priprašyti. Bet žmonės geranoriškai, su savo pasitikėdami, viskas eina sklandžiai, viskas eina į priekį. Džiaugiuosi, kad yra dabar bendruomenės pirmininkas, tas, kad turi laiką, jis yra ryšas kultūros su bendruomenė. Pastatai viskas, nereik niekur kraustytis, namuoti, niekad. Pats savo šeimininkas. Ir kol kultūra gyvos, Albins bus pirmininkas. Nevarėnų bendruomenė yra viena iš aktyviausių veikiančių Telšių rajone. Albinas Šmukšta patvirtino, kad bendruomenė yra ne tik aktyvi, bet ir ypač vieninga. Nu, nėra tokie, nu, viens kits, bet čia visur visokių reik, kaip tame anekdot, kam duktėvų, kam yra užvieni, tai, bet visokių reik, bet didžioji daugum, tai visi tikrai nuostabų žmonės, bet kokie, kuomet aužiaisę paprašysę, esu tiksą paskombins, reik, ir nėra tokie žodžiai, ne. Visuomet jau, nu nežinau, didžioji daugum, tai čia ir juk tos bendruomenės anus tik iš savęs laikomės, tas narių mokesčių mūsų ir simbolinis, ir kokie rėmėja padėt, bet pagrindinė rėmėjai pats visi bendruomenės narėtai. Kaip bendruomenėje sukasi ratas, taip nesustodamas Albina Šmukšta vardijo, kiek čia yra vykdoma veiklų. Tradicinis šventės turėm, tikrą turėm nemažą, ir tokių ir pusiau tokių komercinų, ir taip, ir kur žmonės mūsų patys dalyvaujant kolektyvų, tikrai turėm ir teatras žibintas, ir moterį, kur dabar ką tik repetavo moterį, vokalinis ansamblis, vaja, vyrų trijo.
yra to, mūsų, prie mūsų dar glaudžiasi kapela trūktų žvadžių, vaikų šukėjai. Nu, yra tų, nežinau, tokių visi, kad žmonės jau kiek pasiekam visur. Mes dalyvavom visus respublikinės šventės, konkursus, rajoninės. Tikrai iniciatyvus žmonės, visos šventės rajoną, tuos, ar ten turgus būtų, ar pavasar šventės, visuomet kaip bendruomenė, kaip nevarina, tikrai visuomet dalyvaujam ir gėdas nepadarom niekam ir savo nepasidarom. Taip kad, nežinau, esam tokį tradiciją įsivedę, kad metus kartą, nu šį metą, mūsų šiai du kartus, apie ne, nežinau, kad bendruomens nariai, kas jau galins, ten tas pilns autobus išvykstam, ta čia, nu esam pabuvę ir Latvijoje, ir Lietuvoje, ir Švedijoje, ir Slovakijoje. 2009 metais Nevarėnų bendruomenė Ratas laimėjo europarlamentaro Eugenijos Maldeikio konkursą Čia gera gyventi, kuris vyko visos Lietuvos mastu. Ir mes laimėjom pirmą vietą Lietuvo ir penkias bendruomenės Maldeikis vežė į Briuselį, kur pasipabuvojom ten, aišku, Briuselį, parlamentą ir tam tikrai daug ir pažinčių. Ir tikrai čia vyko mūsų pagrindiniai iš tarybos šeši žmonės. Glaudžius ryšius Nevarėnų bendruomenė palaiko ir su kitomis bendruomenėmis. Labai stipriai bendraujam ir dalyvaujam, tokius bendrus ryšius palaikom su bendruomenėm, tai Mažos Lietuvos arba Pamario krašto, tai su Šilutės rajon Juknaičių bendruomenė, Kazlų Rūdos savivaldybės, Antanavo bendruomenė, Luokės bendruomenė, Telšių Nerimdaičių mes bendruomenė, taip mūsų seniūnės tokie glaudesni ryšiai. Na ir taip, ir daug norinčių atvykti, gal daug norinčių draugauti, bet gal geriau keli geri, negu šimste pravažiau inčių. Šį savaitgalį gražus ir jaukus Telšių savivaldybės Nevarėnų miestelis buvo pavirtęs linksmą šurmuliuojančią amatininkų, menininkų, muzikantų ir šokėjų susibūrimo vietą. Nevarėnų seniūnė Vilma Šakienė pristatė bendrą Lietuvos ir Latvijos projektą ir pasveikino visus atvykusius į meistrų miestelį, svečius iš Latvijos miesto Saldus, taip pat kaimynus iš Mažeikių, Telšių ir vietinius nevariniškius. Sveikinu svečius iš Saldus rajono. Sveiks kaimynus nuo Saldus rajono. Kaimynus iš Mažeikių. Kaimynus nuo Mažeikių. Žinoma, Telšių rajono. Un protams, Telšių rajono. Mūsų draugus iš Drūvos seniūnijos. Mūsų draugus nuo Drūvos pašaldybės. Ir visus nevariniškius. Un visus nevariniškius. Leiskite pristatyti jums vieną iš veiklų, kuri vyksta Nevarėnų miestelyje. Latvijos Lietuvos bendradarbiavimo per sieną programos projekto Inovatyvi kultūra – meistrų miestelis. Šiandien mes kartu atliksime didelį darbą. Mokysimės iš menininkų, mokysimės iš amatininkų ir mokysimės iš dainininkų. Meistrų miestelyje visi norintys turėjo galimybę daug ko išmokti iš dirbtuves po atvirų dangumi, atidariusių amatininkų, tautodailininkų, dainininkų. Seniūnė linkėjo, kad Nevarėnuose išmoktos pamokos žmonių ateityje išliktų ilgam. Visą dieną veikia turgelis, kuriame senai ieškota namų apyvokos daiktą ar papuošimą meistrų miestelio lankytojai galėjo įsigyti už visai prieinamą kainą. Pralkė šventės dalyviai galėjo pasistiprinti kareivišką košę, taip pat paragauti skanio žuvienės, atsigaivinti naminę girą. Renginio vedėjas siūlė ilgai nežiopsoti ir skanių šiltų kleckų pasieškoti, nes nėra ant svieto bjauresnio žmogaus už alkaną žemaitį. Amatininkų miestelis tiesiog klestėjo. Meistri iš Latvijos pamokė, kaip paišyti ant šilko, kita menininkė parodė, kaip piešti tušu. Norintieji galėjo užsiprašyti dailininkų, kad nupieštų jų portretą arba iš gipso išlietų veido kaukę. Mažeikų savivaldybę meistrų miestelėje atstovavo puodžiai, keramikai, kalviai, medžio drožėjai, veltinių vėlėjai, Telšius, šiaudų pinėjai, juostų audėjai, giros gamintojai, medžio meistrai. Prasidėjus linksmybėms, vienas meno kolektyvas keitė kitą, netilo dainos, netrūko ir šokių.
erdvės pasireikšti turėjo ir jaunimas. Lietuviai mokėsi latviškų, o latviai lietuviškų dainų ir šokių. Vakarop visiems meistrų miestelio gyventojams ir svečiams puikią programą dovanojo grupė Studija. Lietuvos tūkstantmečio proga miestelyje bendruomenė savo pastangomis per upelį nutiesė akmeninį tiltą. Tada ir pasimatė žmonių gerumas ir vienybė. Po mūsų tos kelionės, kada vaikome Briuselį, ir Maldeitis dalyvavo čia pas mus tokiam renginukė ir pasišnekėjom ir jis davė mintį tokį pasišnekėjimą, kaip suvienyti, pasižiūrėkit, kiek vieninga jūsų bendruomenė yra. Ir kaip tik buvo tais laikais Lietuvos tūkstantmečio metas, tie metai paskelbti ir pabandėm tokį pastatyti akmeninį tiltą per Burbės upelį. Buvo paprastas toks metalinis padėts, beikių įtvarų ten to jūs tiltuks perėjams ir mes statėm. Ir kad jūs būtumėt matę, kiek žmonės, kas karučias, kas vežimas. Aišku, pritrūko akmenų, ūkininką badėjai net į priekabom vežį, bet mes pastatėm tokį tiltą, kad dabar su tangu gali važiuoti, neįlauši. Ir kas, ko noriu pasakyti, kad ne vieną centą iš valstybės ar iš savivaldybės niekur neprašėme, nekei. Viską darė patys žmonės, patys vežė, patys aukoj, kas žvyra, kas cimonta, statybas ir taip toliau. Ir šiandien ir tas tilts, ir net ir lentelė yra metaliniškalta tūkstantmečių garbė, tai irgi mūsų kraštietis, čia gyvenis, mokykla baigis, bet yra dailininkas Kalvis. Arūnas Bielskis gyvenant Kaune, bet pamatė tą tiltą ir atvežė tą padarys lentelį. Pagrindinis bendruomenės tikslas, kad kuo daugiau jaunimo grįžtų į miestelį ir kad čia būtų gera gyventi. Aišku, kad prasidėti statybos ir taip toliau, kad čia tikrai būtų gera gyventi, faina gyventi ir kad grįžtų mūsų vaiką, nuką iš to užsienį padalytų. Aišku, darbo veitų mes, gal čia to bendruomenė, kiek mažiau, tai mes turim verslo. Su verslu mes esam tikrai poslabne. Įskyrus ūkininkų, o verslai tikrai nedidelė versliukai. Tai yra, nors dirbančių daug, turim ir gražią mokyklą, ir senioniai, ir gaisriniai, ir paštas. Visku turėm. Mes ant tikri miščiolis, ne Varėnų. Šiemet Nevarėnų bendruomenė Ratas dalyvavo Lietuvos automobilių kelių direkcijos paskelbtame projekte Eismo saugumas bendruomenėse. Šio konkurso tikslas – užtikrinti bendruomenių narių švietimą saugaus eismo srityje, skatinti bendruomenių narius saugiai elgtis kelyje, viešinti informaciją apie bendruomenėse vykdomą saugaus eismo veiklą bei išaiškinti aktyviausias, kūrybingiausias bendruomenės. Spalio 4 dieną Nevarėnuose vyko renginys Saugi bendruomenė, saugus aš. Šventė prasidėjo Nevarėnų nukryžiuotojo Jėzaus bažnyčioje. Čia trumpai apžvelgta Telšių regiono eismo įvykių statistika, buvo aukojamos šventos mišios. Po mišių vietos gyventojai ir miestelio svečiai, lydimi vidaus reikalų ministerijos reprezentacinio pučiamųjų orkestro, patraukė link centro.
Minėdant šventės pradžią dalyvavo daug svečių. Nevarėnų seniūnė Vilma Šakienė pasidžiaugė, jog toks renginys vyksta būtent Nevarėnuose. Džiaugiuosi, kad galėsime pasidžiaugti ir pabūti kartu valandėlę, pasiklausyti nuostabių orkestro pasirodymų ir iš tikrųjų išbandyti tai, kas gali atsitikti kelyje. Būkite saugūs, mylėkite vienas kitą. Tegul mūsų gyvenimas brangus mums visiems būna geras. Dėl šių regiono kelių saugaus eismo skyriaus vadovas Arūnas Raibužis vaikams priminė svarbiausias taisyklės, kaip elgtis gatvėje. Po to pagarsino, jog po renginio nemokamai visiems dalins atšvaitus. Kreipdamasi į auklėtinius, Nevarėnų vidurinės mokyklos direktorė Irena Žutautienė grumojo pirštu kiekvienam, kuris neturės šios šviesą atspindinčios priemonės. Nevarėnų bendruomenės ratas pirmininkas ir Nevarėnų kultūros centro direktorius Albinas Šmukšta, palinkėjęs ne tik būti saugiems ir saugoti kitus, pakvietė stebėti specialiųjų tarnybų pasirodymų. Po to vyko dviratininkų ir vadeliotojo paradas, buvo galima išbandyti saugos diržų efektyvumą. Didžiausio dėmesio susilaukė automobilio apsivertimo imitavimo įrenginys. Šaunuoliai važnyčiotai, va, dviratininkai, dar kartą rodykit visam jaunimui, kaip reikia važinėti, va, dar kartą posakiu, va, o čičiut ne avariją padarė, na, kaip va, perspėkit, va, tokius krupmaišus. Ja. Šventei baigiantis apdovanoti konkursų, patikimas vairuotojas, akimirka kelyje, bei renginio metu vykusios saugaus eismo viktorinos nugalėtojai. Rugsėjo mėnesį vykdyto konkurso patikimas vairuotojas nugalėtojais tapo Kazys Arlauskas ir Viktoras Praspaliauskas. Piešinių konkurso akimirka kelyje jauniausiųjų amžiaus grupėje nugalėjo ketvirtos klasės moksleiviai. Vyresnių klasių kategorijoje laimėjo 7 B klasės moksleiviai, vyriausių klasių kategorijoje geriausiais pripažinti 12 klasės moksleiviai. Burtų keliu išrinkti geriausiai pasirodžiusieji saugaus eismo viktorinoje – tai Jūratė Trepšienė, Eugenija Jurkienė, Lina Kenstavičienė, Gintarė Kibelkytė, Modestas Beloglazovas ir Rūta Butritaitė. Juokaudamas Albinas Šmukšta sakė, kad tikriausiai prireiktų visos dienos išvardinti visus kultūrinius renginius, kuriuos vykdo bendruomenė. Mes turime muzikantų fiestą, duetą, jumorą respublikinės šventės, vasaros atidarymą šventės, joninis, žydelė, dabar, tai reiškia, neskaitant, kad mes bendruomeniškai visas valstybinės šventės švenčiam. Rudens šventė, kalėdinių renginių ciklas yra, bet ne vien čia mes, bet labai daug yra ir mūsų kolektyva labai vyksta į kitus rajonus, į po visą respubliką koncertuojams. Taip, kad jau vien tam Nevarėnus to laik neužtenkam, gal ir jeigu labai tonkė koncertuosiam nublanks mūsų žiūrovo pats tas veizėjams arba klausimus, tada tikra daug ir visi kolektyva, tiek jumorai, tiek spektakliai, vokaliniai, visi važinės po Respubliką. Jeigu ir dabar į priekį, tai ir net ir rytoj Mažeikios šventės, šeštanį Latvijoj. Thank you.
Labą dieną. Esu verslininkas ant bankruoto ribos. Sakykite, kada nusišypsos man ta fortuna. Tuoj pat, kai tik užmokėsi pinigus. Be problemų, prašom. Fortuna, dukrelė, teik. Nusišypsok šitam dėdėj. Dar noriu pridėti, kad ir Latvijoje. Latvijoje jie taip kažkaip, nežinau, kiek mes aiškinam apie bendruomenę, jie kažkaip taip ne visai pagaun kampą, kas tą bendruomenį. Pačiu pradžioj, kai prieš 10 metų pradėjom draugystį, čičiut nesakė, kad kolkozas, jūs vėl atgal grįžtat. Bet paskui pabiš pamatė, kadangi dalyvaun visus mūsų jau tos šventės, kada kveitame, mes ir te valstybinės šventės, ir pamatė, kad visai biškai ir visai kas kieta, ir todėl jau toks tą nuomonį pakeitėm, bet visumo nežinau, tai renginių labą daug. Šie metai paskelbti tarmių metais. Tai minėdamas, Nevarėnų kultūros centras pakvietė visus į renginį Gyvi paveikslai Žemaitijoje. Šio renginio metu visi buvo raginami grįžti į 19 amžių ir 20 amžiaus pradžią. Buvo siekta atgaivinti žemaičių krašto gyvenimo būdą, papročius, tradicijas. Renginys prasidėjo teatralizuotų jomarkų, kuriame buvo bandyta atkurti anų laikų dvasę. Turgos prekeiviai tais laikais mūsų krašte dažniausiai buvo žydai. Nevarėniškių renginėje juos sukūrė telšiškis Andrius Dacys, mitkaitiškė Nevarėnų mėgėjų teatro žibintas aktorė Vida Čejauskinė, Vilniaus universiteto studentas Nevarėniškis Giedrius Pranskus. Turguje to laikmečio drabužiais pasipuošė vaikai ir suaugusieji, prekiavo kaimiško maisto produktais iš savo ūkelių ir sodų, piešiniais, rankdarbiais. Po Nevarėnų miestelį vaikščiojo autentiškais drabužiais apsirengę Žemaitijos krašto rašytojai – Julija Žymetienė Žemaitė, Lazdynų Pelėda, Šatrijos Ragana, Karolina Pranauskaitė, Butkų Juzė. Jos įkūnėjo teatro žibintas aktoriai – Irena Tenzegulskienė, Jeva Klevienė, Eugenija Jurkienė, Raimondas Ramančauskas ir Nevarėnų bibliotekininkė Vita Įlakienė. Jie kalbėjo su praeiviais apie žemaitišką šneką, kokia jį svarbi, kad ją reikia puoselėti bei saugoti. Pasakojo apie tai, ką jie tuo laikmečiu kūrė, kvietė į šventas mišes, kurios buvo aukojamus užmirusius ir gyvus žemaitiškos kalbos saugotojus, kūrėjus, rašytojus, poetus. Miestelio gatvėse skirtingose vietose grojo muzikantai. Klegėdami žemaitišką tarme pasirodė didelis būrys mokytojų ir moksleivių. Du vaikinukai šaukliai kvietė visus į bažnyčią. Miestelio aikštėje vaikai dainavo, šoko ir žaidė žemaitiškus žaidimus. Mokytojos skribeliuoto žemaičių didikės dainavo romansus. Visas pulkas valstiečių moterų dainavo žemaitiškai, su maldaknygėmis rankose ėjo iš šventas mišes. Nevarėnų miestelį garsina prieš 5 metus susibūrusi stilizuotų šokių grupė Asorti, kurioje šoka ir pačios bendruomenės narės. Šokių grupė dalyvauja aplinkiniuose rajonuose. Moteris dažnai kviečiamos koncertuoti ir į įvairiausius miestus ir miestelius dalyvauja tarptautiniuose konkursuose. Just a fall. Don't let someone fall.
bet mūsų moteris tikrai nepabūga ir scenai, ir šiandien jau, nežinau, kelyno 5-6 sezoną šuok. Ir ne tik čia visur, tai ir šokėjas, dainininkis 4 metai pagal mūnį teatras. Dar seniau, o jumorai, tai čia jumorą, nežinau, tai nevarinu sanitorų tokia gėlį tradiciją pradeda nuo git brigado. Buvo git brigadas visai konkursą ir, pavyzdžiui, vienas iš tokių dalyvių, tai Stasys, kuris 87-as kapatei nevarinus ir iš kultūros dar nėra išėjęs. Scenoje nuolat koncertuoja kūrybiškumu ir savo gera energija neišsisemintis Nevarėnų kultūros centro vokalinis moterų ansamblis Vaja. Bendruomenė gali džiaugtis turėdama tokį aktyvų ir niekados nepailstantį pirmininką. Neseniai Tauragės kultūros centre vykusiame apdovanojimų renginyje Auksinis Feniksas Albinas Šmukšta buvo nominuotas kaip metų kultūros centro vadovas. Labai noriu didelis padėkoti asociacijai ir visiems kolegom, kodėl tikrai, kaip direktorius sakė, pastebėjau, kad ir mes tos mažos miestelius, kaimelius kažką darom, kažką jaučiamės ir jaučiamės beveik lygus su jumis. Ir man šitas Auksinis Feniksas yra pats nuostabiausias, pats geriausias apdovanojimas. Tikrai noriu padėkoti savo kolegom, savo apskrities kolegoms, na, o labiausiai visą širdimi šeimai. Ne jeigu nepalaikymas, nebuvimas kartu su manim, nebūčiau aš čia scenui, negaučiau šitą apdovanojimą. Ačiū Jums. Bendruomenė daug dėmesio skiria sportinių renginių organizavimui ir vykdymui. Dėl sportinių variantų irgi tikrai pas mums ir jauniems ir dabar mūsų spartume metodistas ar specialistas ir labai įsijungis į to veiklą ir turėm sporto salę, to sporto salė tikrai pilna jaunimą, net ir mūsų damos čia labai stipriai save ten sportuoja, save, išlaikyti labai geras figūras, gerą sveikatą. Yra treniruoklė, čia mes treniruoklių salė ir tikrai mūsų moteris labai stipriai. Ypač populiari tapo vasaros stovyklavietė, kurioje švenčiami įvairiausi renginiai. Labai tapo populiari mūsų. Mes patys gal ir pačių švenčių metus dvi būn, bet tos vietos užimtoms labai stipriai ir padidėjais, iš populiariai žmonės paprasčiausiai ir gimtadienis, kad ir mažas gimtadienis, giminių susitikimus, sąskrydžiai, mokyklas baigima, tokie, nu ir bent jau per vasarą Šilaunį, tai mūsų jod jau taip, kad tils vakaras tankiai muzik girdas ar penktadienį, ar šeštadienį. Šiuo metu bendruomeniai didelį rūpestį kelia verslo plėtros klausimas. Bendruomenės narių teigimu, tik pakankamai gerai išvystytas verslas gali teigiamai įtakoti ne tik ekonominį, bet ir kultūrinį gyvenimą. Ir jau buvo per vietos veiklos grupė tie projektai verslumai, bet ne, ir buvo raginamas, bet nu, kažkaip nesiryšt mūsų tame krašte. Ir aišku, šiuo momentu dar net ir
toks rodos papras dalyks, bet kad ir maitinimo įstaigs tokia įstaiga kaip kavinė, tikrai neturim. Pagal mūsų paskaičiavimus jį turėtų išsilaikyti, bet neatsiranda tokio žmogaus, kad rasimtumės to verslo. Atvykusi iš miesto gyventi į Nevarėnų miestelį, bendruomenės narė Daiva Krikščiūnienė nei kiek nesigailė priėmusi tokį sprendimą. Ji džiaugiasi pritapusi prie nedidelio miestelio ir ypač yra patenkinta bendruomenės rodomu draugiškumu. Ūkininkai einant galvas iškėlė, darbą turėm, vien žodžiu nesiskundam bedarbys. O apie užmokesčius net nekalbam. O šiaip Nevarėnus beprota gera gyventi ir tikrai džiaugiamės. Parėjom prieš 18 metų, jau vaiką pradėjant į skaityčią mokyklą ir baigėjau. Ir labai gaila, kad panaikėna, kad neturėm vat, vidurinės mokyklos. Vienintelė problema. Visi vaiką turvat paskutinį dukrą tur važiuoti į miestą į gimnaziją mokinti. Vienintelė, vat, kas trūkoms Nevarėnus. O daugiau viskas puikia. Labai puikia žmonės, šilti, visi draugiški, labai priėmė. Ilgiausiai bendruomenės veikloje dalyvaujanti Eugenija Jurkienė sakė, kad anksčiau tokių bendruomenių net nebuvo. Buvo tik moterų draugija. Jos pasakojimo šios moterys darė viską, kad žmonės įtrauktų į bendrą veiklą. Tai 92 metais įsikūrė Kaune ūkinim draugiją, nu, mes ir nesilikom Telšių rajonus. Ir mes šiandien Nevarėnuose įsikūrėm irgi, bet buvome 10 metų ūkininkų draugijoje ir kažkur tai tas nudinga, tas visas toks aktyvumas ūkininkių ir mes pasidarėm moterų draugiją, Nevarėnų moterų draugiją seniūnijos. Ir tie žmonės, kurie visada dalyvaudavo, visur dalyvavo ir dabar, anksčiau tų bendruomenių iš nebuvo, buvo tik tai aktyvis mūsų moteris, ir ta draugija mūsų jie visis, ir miestelių mokytojus, ir ambulatorijos darbuotojai, ir visi kas tik tai, ir ūkininkis, ir namų šeimininkis, ir visi kas tik tai dalyvavo tam visuomeniniam gyvenim. Nu, darėm viską, kad tik tai žmonės kažkaip įtraukti tą visuomeninį gyvenimą, tą aktyvumą. Ir turėjom visokiau seminarų mes čia ir iš visokių važiavų, čia mus mokė, kaip reikia dirbti, kaip reikia planus daryti, kaip reikia visokiau seminarų dalyvavom, pačius dalyvavom visur. Bet noriu pasakyti, tie, kurie eina, tai yra eina visur. Ir dabar džiaugiuosi, kad va, mūsų moterų ansamblį, visos moteris priklauso draugijai, visos ir aktyvios, visos ir malonius, geros šeimininkės, geros žmonos, ir bet dabar laukiam pavasarį, 24 metais pavasarį, mums bus 20 metų, kaip esam įsikūrę tą visuomeninį veiklą ir derinsim, nes kalbėsim, kaip reikia šventinti, kaip reikia švęsti, kaip reikia padaryti savo šventį ir visai bendruomeniai. Bendruomenės narė Lina Kenstavičienė bendruomeniai pagelbėjo rašydama projektus. Ji sakė pastebėjusi, kad pagrindinė miestelio problema yra jaunimo stoka ir jo užimtumas. Kaip pritraukti jaunimą, kad grįžtų ne Nevarėnus, o kad plėsusi, kad augintų jaunąją kartą, kad būtų ir kuriems pasireikšti, visko čia yra didžiausia problema. Aišku, babiškai kažką bandom daryti, bet tikriausiai perspektyva būtų kažkokį verslą kurti, kaip ir minėjo pats pirmininkas. Užimtumui gal organizuojamas iš tikrųjų šventės, užsiėmimai, vat, sporto užsiėmimai, labai aktyviai jaunimas dalyvauja, pamokų, sakant, po darbų. Nevarėnų bendruomenį ratas Žemaitijos televizija palydėjo dainomis. Čia nei kiek nesikuklindamas dainą užtraukė ir pats bendruomenės pirmininkas Albinas Šmukšta. Tiesa, jam dainavimas nesvetimas dalykas, nes jis pats yra vienos grupės narys ir dainininkas. Manęs grožio, kiek yra, kiek ir pakanka, ir sava mane užbūrė amžinai, ir teguja visos negalos atlengia. Mano žemė man vieninteliai namai. Ežerų akimis stovi toj žvelgi, kur nemonas pievomis plaukia. Čia karalą gandrai viso vyvų margi, ir akis paklydusių laukia. Gyvenim sver.
Gal, aišku, norėtumėm, gal ir daugiau, gal kai kam ir trūkst. Praėjus per visą miestelį, kai kurių paklausų sakyti, kad šios nieko nėra. Nu, bet niekuomet ir ar baliuje, kad jei pats nesilinksmins, nieks tais nepralinksmins. Gali net ir angelą šokti ant scenas, bet jei nebus linksmus, tai nieks nebus. Projektą Žemaitijos regiono kaimo ir miesto bendruomenių kultūra remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas, uždaroji akciniai bendrovė Litnaglis ir uždaroji akciniai bendrovė Plungės Jonis.